Kaip priimti tai, ko negaliu priimti? Kaip keistai beskambėtų šitas klausimas, jisai mums yra labiau pažįstamas negu atrodo. Tai pradedant nuo elementarių dalykų kaip atidėliojimas arba dietos, kada tu sugalvoji kažką padaryti ir to nepadarai, arba padarai kažkaip kitaip. Ir lieka toks nemalonus nusivylimo jausmas, kad lyg ir turėtų būti kažkoks lengvas ir akivaizdus sprendimas, bet jo nėra. Ir čia aš jau nekalbu apie tas sudėtingas gyvenimo situacijas, kada tikrai atsitinka kažkas skausmingo ir tau atrodo, kad tikrai galėjai kažką pakeisti, bet jau per vėlu. Apie tai ir kviečiu pamedituoti priėmimo meditacijoje su Ho'oponopono. Atrasti tą sprendimą, kaip priimti bent jau save tose sudėtingose situacijose, kurių išorėje negali priimti. Tai junkis gyvai arba klausyk įrašo mano YouTube kanale Maja Grey ir iki malonaus.